Esu ne tiek nusivylęs rezultatų. Rezultatas, aišku, didelis, bet pačiu žaidimu, kokius tris kėlinius, gynybos kokybę ir, manau, užsivedimu komandos, nes užsivedimas turi būti ne rūbiniai, bet aikšteliai. Atrodo, rūbiniai viskas gerai, visi nori, bet išeina į aikštelį ir tie norai dirbti kažkur tai dingsta. Kodėl minutės pertraukėlės pradžioje neprašė? 8, 10, 12, 2, 14, 2, laukit reklaminės, nes taip atrodė, kad norėtųsi pertraukėlį. Pertraukėlių, o kiek turėjo būti per pirmą, antrą pertraukėlių, manau, reikėjo imti kokias 5, 6 minutės. Nespėsi imti, nes tada reikėjo imti kas 3 minutės maždaug, po minutės pertraukėlę. Jeigu jos padėtų, tai gerai, bet jau tiek nėra, tai paprastas atsakymas. Kas čia nuovargis yra, ar išsigandę psichologiškai ir nenusiteikę, kažkaip nebūtų atrodo? Manau, šiandien rytas labai gerai sužaidė ir sužaidė dideliais greičiais, kur mūsų žaidėjai gynybą niekaip nespėjo, nu aš nežinau. Yra kiti variantai, kur mes gaunam ant greito polimo, pas mus vyksta metimas ir Gordonas nubėga kokias 2 kartus ar 3 ant greito polimo, tai kur mūsų centras dingsta? Klausimas paprastas būtų. Paprasčiausiai buvo daug momentų, kur mūsų apibėgo. Fono žabo šiandien, na, faktiškai beveik nieko, beveik ne taško. Taip, nuliniai žaidėjai, pas mus mes gerai žaidžiam, kaip pas mus. Skaito, pagrindiniai žaidėjai sužaidžia. Ir turi sužaisti ne 2, ne 3 žaidėjai, o turi sužaisti pas mus, kad kautis su Rytu kokie 7 žaidėjai bent turi sužaisti, bet šiandien, nežinau, gal 2,5 žaidėjo kažką tai parodė, ką gali. Gynyboje Derikas Lovas stebėjo, jis tiesiog kartais polsiauja gynyboje iš tiesiom kojom, tik žvilgsnių palydė prasiveržimus, ar jisai fizinė būklė jo bloga, ar šiaip taip pretingi yra gynyboje? Aš manau, kad jis visą sezoną nežibėjo gynyboje ir nežibėjo ir praeitą sezoną turbūt ir užpraeitą, čia yra jo minusas. Nu, būna varžybų, kai jis susikoncentruoja, atrodo per treniruotės jam viskas aišku, jisai dirba, ateina varžybos, jis jam gal situacijos pasikeičia, neatrenka, pamiršta, pradeda stovinio žvalgytis, čia, nu, šita bėda yra žinoma ir jos nepakeisi. Antrosiuose rungtynėse, ką reiktų radikaliai pakeisti, norint pasipriešinti varžovams? Reiktų gynyboje sužaisti tokiam greitį, kaip greitas polime žaidžia, pirmiausia. Tai turi atitinkamas greitis būti, kai bėga polėjas, jeigu mes kartu startuojame aikštelį, čia ne futbolo aikštelė, kad tai 3 ar 4 metrais apibėgtų, manau. Yra 7 metrų atkarpa, o jeigu tu per 7 metrus praloši 2 ar 3 metrus, tai čia viskas apie tai pasako. Tai pirmiausia. Nu, antra polime. Drausmės pataikymą, aš nesakau, mes pradėjom žaisti, mes įsimetėm laisvus metimus, liktai viskas ten gavos, tai atmetimai gerai iš pikinrolo, bet mes nepataikėm. O paskui jau iškart užtikrintumas dingo. Jau bijomės, nemeta, kam reikia, mes ten, Olisevičius išėjo, jam reikia, mes jisai žvalgosi, meta kamuolį į autą, o ten nėra krepšio, matyti.